Norėčiau paklausti Remigijaus Šimašiaus, kuris labai dažnai kalba apie oligarchinės struktūras ir ypač būsto administravimo srityje. Kas ir kokia įmonė konkrečiai administruoja pastatą, kuriame jisai pats gyvena? Tai man atsakyti? Pona Zokai, Jeigu sąžininkas ir drąsus, Pona Zokai, jeigu jūs uždavėte klausimą, tai aš tiesą sakant norėčiau jums pasakyti, kad man svarbiau, kaip kandidatų į merus, kas administruoja Vilniečių, daugiabučių namų gyventojų būstus. Ir 2/3 būstų yra administruojami administratoriaus, kurį jūs nuleidžiate iš viršaus be jokio pasirinkimo galimybės. Ir būtent dėl to kainos yra didelės, kokybė yra prasta. Artūras Zokas, prašau. Tai Remigijau, kalbant apie drąsą ir apie sąžinę, tai reikia taip elgtis. Aš turiu kaip tik gavęs laišką iš jūsų kaimynės, kuri nustebusi, kaip jūs kalbate prieš monopoliją būsto administravimo srityje, o tačiau jinai rašo, kad būtent jūs liepiate ir siekiate, kad būtų pasirinkta IKORO grupės įmonė, kuri administruotų pastatą, nes vertinat jos darbo kokybę. Tai bent jau nemeluokit ir neveidmaniaukit prie savo rinkėjus, nes tai yra nei sąžininga, nei drąsu. Pona Zokai. Paplosim teatre, taip. Pona Zokai, jūs apie šitos dalykus melavote šiandien iš ryto žinių radijoje, meluojate šį vakarą Lietuvos televizijoje. Turėtumėte turėti gėdos, iš tikrųjų Vilniuje reikia naujo požiūrio. Melu pagristas valdymas veda į niekur. 5 Aš sekundės. jums galiu parodyti laišką, be abejonės nenorėčiau, kad būtų paskelbta pavardė kaimyno ar kaimynės, šiuo atveju pono Šimašiaus, nes jis tai pradės kerštauti. Tai aš Gerai, galiu parodyti, žurnalistika kas baigė meluoja. saugot šaltinį, gerai. Ir kai aš šiandien matau, kai ateina privati kompanija ir sako, mes vešime 1/4 pigiau kilometras, 1 kilometras nuvažiuotas kainuos 1/4 pigiau ir iš savivaldybės yra tiesiog išspiriamas. Tai yra iš tikrųjų iliustracija, kokią turime padėti. Galima išspręsti ir aš turiu pasakyti, prieš 3 savaitės prieš mane atėjo 2 vairuotojai iš viešo transporto. Ir sako, mes pateikime pasiūlymą, kaip sumažinti zuikių ir kaip pagerinti situaciją klimatą autobusuose. Tai vietoj to, kad gautų premiją, jie buvo persodinti į prastesnius autobusus ir buvo nubraukta dalis atlyginimo. Va toksai yra švogerinis viešo transporto valdymas, kai jisai išsispręs, kai bus konkurencija galiausiai dalies maršrutų, tada ir situacija bus gera. Artūras Zokas. Mane tikrai nuoširdžiai stebina, kaip Seimas sugadino gerbiamą Šimašių, kuris tiesiog totalus melagis. Aš parašiau jo kaimyniai laišką dabar mėlai iš čia ir tikiuosi, jinai dar spės iki laidos galo ateiti ir pasakyti, ką Šimašius meluoja. Antra, lygiai taip pat gerbiamas Šimašius jau antrą kartą kalba apie tai, kad atėjo kažkas, pasiūlė mažiau ir pigiau vežti Vilniaus miesto keleivius. Būkit geras, pasakykit vardą, pavardę, įmonę ir tada mes galėsime kalbėti. Tvarkoj, pertrauka, Remigijus Šimašius. Pasakykit įmonę. Pasakykit įmonę, kuri buvo atėjusi į savivaldybę, praeitoje laidoje sakėt, netgi buvo atėjusi į mano kabinetą. Kokia įmonė? Pona Zokai, aš nenoriu reklamuoti nei vienos, nei kitos įmonės. Ta įmonė veža keleivius Druskininkuose, galite atsekti. Tai įmonė veža keleivius Druskininkuose, galite pasižiūrėti. Tai yra brolių Dagilių valdoma įmonė, kuri veža... Ir nebuvo atėjusi pas Hermes Capital, taip? Tai nebuvo atėjusi pas... Taip, tai yra... Taip, ta pati, kuri veža Druskinį. Jie buvo atėję pas pono Zoką. O su kuo jūs čia susirašinėjate, tai atsiprašau, bet man atrodo, tai yra jūsų asmeninis reikalas. Gerai, ponė Zokai, jūsų 1,5 minutės, prašau. Galiu atsakyti pirmiausia dar kartą. Tai yra didelis melas. Ar tie verslininkai, kurių pavardės išgirdot iš manęs, buvo atėję pas jūsų kabinetą? Ne, nebuvo atėję tokių verslininkų mano kabinete. Antra, mes puikiai žinome, kad viešųjų pirkimų būdu tik tai konkurso tvarka gali ateiti, o nesusitarusi su mero kabinete. Remigijus Šimašius, 30 sekundžių, po to Artūras Zokas, prašau. Man labai keista, kad dalis kandidatų į merų neturi jokių idėjų, kaip iš tikrųjų efektyviau valdyti viešąjį transportą. Tai šiuo atveju aš siūlau pasižiūrėti, kaip tai galima padaryti ir nereikia toli dairytis į Klaipėdą. Ten žmonių viešasis transportas perveža daugiau, 1 kilometras nuvažiuotas kainuoja gerokai mažiau, yra konkurencija, savivaldybės viešasis transportas yra pelningas, jisai negauna subsidijų. Visą tai mes galime pasiekti ir Vilniuje, jeigu laikysimės aiškių ir skaidrių principų. Artūras Zokas, prašau. Tai aš kaip tik dabar kalbu su Mindaugu Platukiu, kuris yra Kautros vadovas ir kuri veža keleivius Druskininkuose. Ir dabar Mindaugas yra eterėje, galėtų, nežinau kaip tą padaryti, pasakykit, ar buvo susitikimas pas merą kabinete, kad jūs siūlėte vežti keleivius per pus pigiau, o meras jūs, kaip sakyt, pagal buvo išvaręs? Labą vakarą visiems. Tiesiog norėčiau patikinti, kad taip susitikimas yra buvęs, buvo pokalbiai, kadangi mes aktyviai dirbam ir visos valdybėse kalbam apie tai, bet išvyjimo tikrai nebuvo ir kainodaros jo lab, nes kainodarą nustatyti sunku. Ačiū, gerbiamas Mindaugai.
Taip, laikas šiam klausimui baigėsi. Tai gerbiamas Šimašiau, aišku, aš norėjau pakviesti kavos išgerti ir pakalbėti apie miestą, kad geriau įsigilintumėt ir suprastumėt, bet manau, kad net ir to nebereikės. Bet štai visos jūsų įstatymų iniciatyvos Seime, galima atiduoti, kad parodytų televizijos kameros, galime jums visos per jūsų kadenciją. Nėra nei vienos iniciatyvos, apie ką jūs kalbate, kad siūlėte padidinti Vilniaus miestui gyventojų pajamų mokesčio skaitimo dalį iki 60%. Aišku, man džiugu, kad jūs pripažįstat pagaliau garsiai, kad Vilniečiams reikia didesnę palikti dalį jūsų mokamų mokesčių. Ir 60% ta kalba jau vyksta nuo 2009 metų. Deja, nei konservatorių frakcija Seime, nei jūsų frakcija Seime, kada dar jūs net nebuvo Seimo narys, nepalaikė šito klausimo. O šiandien Vilniaus miesto skolų situacija, jeigu lyginant nuo 9 metų iki 13 metų, kada buvo deficitas tarp neišvengiamų išlaidų ir pajamų buvo skirtumas 170 milijonų, praeitų metų rezultatas 60 milijonų. Tai gerbiam Šimašiau, dar kartą, nereikia meluoti, va jūsų visos iniciatyvos ir parodykite žiūrovams, kur ta jūsų siūlymas. Remigijus Šimašius. Pona Zuokai, tai aš kaip suprantu, rytoj aš kviečiu jūs kavos į kofeiną kokį nors, ar ne, ir parodau, kaip naudoti Seimo duomenų bazę. Jūsgi nereklamuojat įmonių? Nereklamuoju. Kviečiu į visą kitą. Kviečiu jūs, parodysiu, kaip naudoti Seimo duomenų bazę. Nežinau, kas čia jums per padėjėjai tą ištraukė, bet reikia išmokti naudotis bazę, pona Zuokai. Reikia išmokti naudotis kompiuteriu. Čia panašiai išmokti kaip ir su prieš tai Kautros atstovais, taip pat? Reikia nepamesti laiškų, kurios įmonės siunčia. Jeigu jūs man patenka, tai galite jums patekti. Kuri buvo pateikta. Pona Zuokai, jūs vėl čia pinat tą purviną voratinklį ir bandot užmesti ant kažko. Mykolas Majauskas, prašau. Vaikinai. Jūs turite čia internetą, jeigu pasižiūrim gal interneto duomenų bazę. Esat liberalai, susitarsit. Tu turi internetą. Žiūrėk.